O viskas prasidėjo taip. Vieną dieną gaunu žinutę nuo savo brolio, o joje parašyta: pradėk taupyti litus. Kovo 17 varom į Šiaurės Korėją. 주체의 사회주의를 우리 어떻게 성대로 지키는가를 세계여 보라. 조선은 결심하면 한다. 조선은 한다면 한다. 장군님 배승의 영도 따라서 Tai turbūt buvo pati beprotiškiausia idėja, kokią jisai galėjo sugalvoti. Ten yra tokia šalis kalėjimas. Ten laiko tos savo gyventojus prispausus kontroliai. Ir kažkada mes gyvenam šalia kalėjime, bet ne tokiam baisiam kaip ten. Tai aš galvoju, kad nenuvažiuosi dabar, niekada nenuvažiuosi. Nusileidėm ir Vytas dar sako, dabar Vaidai mums bus mišios. Nusileido lėktuvą. Tai galvoju, nu ką, žinau, tai gal nebus, žinai, bet niekad nežinosi, žinai, nes nėra tų... Atima pasus, ten atima telefonus. Čia yra Šiaurės Korėja. Jūs man galite sakyti, kad aš lopas, duchas ir taip toliau, bet čia yra Šiaurės Korėja ir aš esu joje. Savo, iš tikrųjų. Čia yra miestas Pchenjanas. Pchenjanas turi apie 3 milijonus gyventojų, bet tai, ką matai gatvėje, atrodo, kad miestas yra stipriai ištuštėjęs. Kur tie žmonės sulindė, aš net neįsivaizduoju, nes automobilių gatvėje nedaug, pačios tos rytietiškos tokios Azijos šalių sumaišties nėra. Tai vėlgi gal pirmadieniais ten vieni gali eiti, antradieniais kiti, kažkokia tvarka vėl, tai tokių daug kažkokių keistų dalykų. Man, pavyzdžiui, žmonių judėjimas, tokia viena kryptim, tokia masė eina ten į vieną pusę kažką daryti, kažką veikti. Arba darbas, kokį jie atlieka, kokį teko matyti, yra vienas tokių linksmiausių, kad jeigu vienas ten kasa kažką, tai kokie 10 žmonių aplinkui jie, ta prasme, irgi kasa tik turbūt mintimis, arba gal net ir tas mintis yra išjungę, kad tas toks super neproduktyvus darbo našumas, tai vat yra pavyzdys tos socialistinės sistemos, kad maždaug visi dirba, bet iš tikrųjų tai ten prikurta tų nereikalingų etatų vien dėl to, kad čia mes visiems sukuriam darbą, nors iš tikrųjų ten nieks nieko neveikia. Išleidamas nuo mašinos toliau negu 5 metrai. Galima filmuoti ne pro langą į žmonės. Čia sakau, kad kalėjime būtų sekundį į laisvę paleidė, nes vaikščiot neduoda nieko. Be gidų ten negalima niekur eiti, iš Šiaurės Korėjoje tik tai su gidais, jie tave visur sekioja ir sako, kur tau eiti ir ką daryti. Dvi panelės tokios, visai simpatiškos. Gydės mūsų, besišypsančios, prisistatė maloniai. Viena buvo rusakalbė, kita anglakalbė, kad tarpusavį negalėtume visi šnekėtis vienu metu. Привет. Привет. Как ваше имя? Ли Генши. Я трудно повторю. Ли это легко. Фамилия. Ir mes po truputį bandėme pelnyti tų gidžių pasitikėjimą, kai tik tais atvažiavus, tau sako, kad ten negalima filmuoti kareivių, ten to negali daryti, ten taip toliau. Ir tu automatiškai tau toks kyla kažkoks pasipriešinimas maždaug, aš atvažiavau, leiskit daryti, ką mes norim, ten filmuoti ir taip toliau. Liaudis keliauja mojuoti vėliavėlėm,
šventėj pasirepetuoti. Kai, darbą nereikia, čia darbas yra pasirepetuoti. Pavogiau laiko ir nuėjau už kampo ten, kad parodytų, kiek žmonių ten kažkas demonstracijos. Mes ten, kai buvome, buvo, man atrodo, tie to Šiaurės Korėjos įkūrėjo, dabartinio vadovo senelio Kim Il-sungo 100 jubiliejus artėjo labai greitai. Ten būdavo rengiami paradai ir pasiruošimai, ta prasme, tai šventei. Ten buvo, kad tiesiog vidury dienos eidavo paradai, išeidavo žmonės iš darbų ar mokiniai iš pamokų ir žygiuodavo. Tai man pasirodė toks įspūdis susidarė, kad jie ten labai visi, net ir nebūtinai paraduose, bet šiaip kasdieniam gyvenime labai visi juda organizuotai ir tvarkingai. Ta prasme, kad nėra kažkokio chaoso, nėra, kas svarbiausia, nėra riksmų beveik kaip Azijoje, ar ne? Nu, tai ten visi rėkia viens per kitą, ne, kur tik nueisi rėkia, klykia, žvėgia, pardavinėja gatvį. Tai va, ten nieko panašaus, miestas tvarkingas, jokių turgelių, jokių riksmų, jokių kliksmų, jokių lakstymų. Nu, ta žinoma, visai netvarkingai juda, organizuota, jokio bereikalingo judesio, viskas vyksta yra kryptingai. Bet šiaip, visi žmonės juda visuomeniniu transportu, jeigu ne pėsčiom. Tai, pavyzdžiui, matėm net vieną momentą, kad stotelė, autobuso ar troleibuso stotelė gatvėje yra, atvažiavo autobusas, eilė nutisus ir gražiai, ir stovi visi gražiai eilė, beje, nestovi būrių ir kai atvažiavo autobusai nepuola ten grūstis, o stovi visi gražiai stovi eilė, ilgai gali eilė tęsti 100 metrų po žmogus. Vilniaus miesto viešojo transporto. Am I right? Yes. And the biggest word is? Vienkartinis O, bilietas. Vienkartinis bilietas. Kas labiausiai man patiko Pchenjano gatvėse, tai buvo eismo reguliuotojas. Jis atrodydavo puikiai. Gražiai apranga, su ta lasdelė ten sukinėjęs, musikuojas, tų automobilių ten nėra daug, nes turbūt nuo eismo intensyvumo priklausytų, ar jį ten reikalinga. Praktiškai kiekvienoj sankryžoj ant kelio tokiam nupieštam ant žemės žiedukai jinai stovi ten ir sukinėjasi. Tai aš vis gaudydavau nuotrauką, kad jinai būtų į mane atsisukus, bet pagal tas eismo taisyklės turbūt, kai jau tu važiuoji, tai jinai pasisuka į kitą pusę. Kai nėra transporto, jis toks tylus miestas, man atrodo, ir jisai toks atrodo visas vaiduokliškas. Kaip Kaune stovintis tas viešbutis Respublika. Tai vat iš esmės tie namai panašiai atrodo, jie tokie atrodo kaip apleisti, bet jie yra gyvenami. Nežinau, gal dėl to vienodo pilkumo kažkokio, bet jie sudaro tokį įspūdį, kad jie tokie visi vienodi ir visi tokie tušti. Tai tokie mieste keistai jautiesi, kaip kokio, nežinau, vakarykštį dieną. Aišku, tave veža prie tų paminklų, ar ne, tų didžiųjų vadų visų. Tai mes kažkaip ten atsipalaidavę, tada privažiavom tą paminklą, reikėjo lipti laiptukais. Vos ne rankos kišenėse, ten kažką sukinėjomės, taip toliau ir mums sako, mes labai gerbėme savo lyderį, todėl jūs turite eiti tiesiai, dėti vienodus žingsnius, oriai prieiti prie jų vado ir galiausiai nusilenkti ir taip atiduoti pagarbą. Taip ir darėm pasakyti. Čia paklausiau, sako, čia du tie patys. Sako, ne, čia tėvas ir sūnus, bet kažkaip iš veidų tai atrodo, kad tie patys. Neįsivaizduoju, kaip jie čia ne tie patys. Mes vis kurdavom tokias sąmokslo teorijas, kad maždaug viską, ką mes darom, mus stebi Šiaurės Korėjos saugumas. Dabar mes mūsų kambarį nusprendėm paieškoti bugs, tai yra slaptų mikrofonų. Viešpatie. Nėra! Kur dar galėtų būti? Gal toj jūrai įmestas? Upiai toj. Kur čia dar galėtų tą slėpti blakę? Ne čia. Ne, nebus taip primityviai, turėtų būti gražiai kur nors. Tikrai bus. Net pabandėm tokį triuką su žurnalu, kuriame buvo Šiaurės Korėjos lyderio atvaizdas ir mums sakė, kad
žodžiu, visais atvejais tu turi tą Šiaurės Korėjos vadą gerbti, iš jo nesityčioti ten, nesugalvoti kažkokių niekšybių, ta prasme, išpolių net ir prieš žurnalo viršelį neturi būti. Taip, Vaidas, gavai vieną pastabėlę dėl žurnalo, teisingai? Taip, ko negalima daryti? Parodykite žurnalą, prašau. Va, čia yra žurnalas. Atversiti, kur yra prezidentas. Didysis brolis stebi mane, aš negaliu su juo nieko daryti. A, kur iš čia stebi? A, ką žinau, kuris stebi? A, kas čia dega pačiai? Gal jisai čia ir stebi? Įsivaizduokit, kad tai yra žurnalas. O jame yra tas prezidentas, vadas, taip. Ko negalima. Lenkti. Vynioti. Pūsti! Valytis rūros. Ir galiausiai užmesti. Pamatai šiukšlių dėžėje, karoči, žinai, kaip būna atplėštas laikraštis ir subinė nusivalyti. Su kaku. Ties ta vieta. Sakė gidėm, kad žmonės stengiasi būti panašus į savo herojus. Tai mus kai vežė į vieną restoraną ar kažkokį naktinį klubą parodyti vienintelį turbūt mieste. Mus ten neįleido į tą klubą, nes buvo ten jau kažkokia delegacija iš Kinijos, tai mes išeinant pamatėm tokį velionį Kim Jong-ilą stovintį prie klubo. Padėm pirštais badyti, juoktis. Tai gydė pati pasisuko, net sako, jo, panašus labai į mūsų tą prezidentą mirusį. Gerai, kad nesigalvom, nueit su juo nusifotint, šukuosime tokia stovinti, akiniai, ta milinė tokia kareiviška ir pilka. Jis viską žino, jis žino, kaip viską daryti. Svarbiausia, kur bet važiuoja, ten pasako, kur kas kaip turi būti. Taip. Į kolūkį atvažiuoja. Atvažiuoja vienas tik per gyvenimą, pasako, kaip turi būti viskas ir valia. Va, stato kažkokius laikus, žino, kaip statyti laikus. Sėja žirnius, žino, kaip sėti žirnius. Raidė stato kažkokius ant kalnų, žino, kaip statyti. Čia žino, ką daryti. Kariaut žino, kaip. Nes jeigu ko nežino, jisai žino. Bet svarbiausia, kad žino ne tik jis, tas jo vaikas, kur perėmė valdžią, jau iškart irgi viską žino. Tik perėmė valdžią ir pradėjo visiems nurodinėti, kaip reikia elgtis. Ir žino. Ir iškart ten pasiekiami puikus rezultatai, kai jis pasako, nes iki tol tai niekas nežino. Va čia televizijos programa pas juos yra maždaug tokia, kad parodo apie šitą, tada parodo žinias ir tada parodo vėl apie šitą arba apie kitą. Tėvą. Jo, ir po to baigis programą vėliau vakare. Tai va ir taip, kas kiekvieną dieną. Rodo vidury dienos pusę pirmos filmą apie Velykį ir Gaudytėlis staiga parašo visiems. Čia mes judam jau demilitarizuotą zoną į priekį, ten, kur jisai rodė žemėlapį, tai mes važiuojam ten. Kaip sakė, jis susitinka ten su amerikiečiais, su pietų korėjiečiais. Jo, sakė, su amerikiečiais susitinka. Turi jie ten tą savo demarkacinę liniją su Pietų Koreja, kur yra tie mėlynai namukai, kur tu gali įeiti iš vienos pusės, išeiti pro kitą namuko pusę jau Pietų Korėjai. Tai ten vykdomos visos ekskursijos, tai buvo, ir mes ten buvom ir išklausėm ten tų kareivių pasakojimą, kareivis, kuris atlieka gido funkciją. Ten iš esmės yra viena pavojingiausia pasaulio sienų, gal taip, kur gali įsiplieksti bet kada karas. Tai, pati ta akimirka jaudinanti yra. Jie deklaruoja viešai, kad Amerika yra jų ten pats didžiausias priešas, jie ten nori nušluoti nuo paviršiaus žemės, ten subombarduoti ir panašiai. Amerika, Japonija ir Pietų Koreja, kur yra visiškas Amerikos marionetės, sako, ar ne? O šiaip tai jie puoselėja svajonę, valstybinę svajonę, kad susijungti kartu su Pietų Koreja ir tapti vėl viena valstybė. 38 параллель это, хорошо или нет? Конечно, это плохо. Ну, какая? Разделили на две части, север и юг. Ну, какая тогда победа, если это плохо? Потому что США, американцы предложили подписать соглашение о перемирии. Вот поэтому мы победили. Они попросили... что-то, да. Tikrai labai įdomi vieta buvo ta demarkacinė linija ir tokio aukščio
toks kaip bortelis, sakykime taip, yra pagrindinė ta siena tarp šiaurės ir pietų. Ir mes sakom, kas būtų, jeigu tu, nes ten gali laisvai perbėgti, peršokti, perlipti paprasčiausiai tą tokį pakilimą ir sakė, kad jeigu tik kažkas pabandytų, tai kulka gautų tiek iš vienos pusės, tiek iš kitos. Tai tu taip pakiptum ore turbūt, kol tave sunešiotų ant sienos ir niekur nepavyktų nei vieną, nei kitą pusę įkristi. Iš esmės matyti yra įsivaizduojama, kad tai yra labai nesaugi šalis ir ten važiuoti negalima, bet mano nuomonė, po viso, kiek matėm, tai yra labai saugi šalis, nes tave ten saugo tiesiog, bet kas keista, ne tave saugo nuo kitų, bet kitus nuo tavęs. Tai kad tu ten niekad neskleis, nes propagandinių ten istorijų kaip vakaruose gerai, bet iš esmės pats saugumas ten yra labai didelis, ten į tave nieks nesikėsina, ten tokia tvarka šalyje. Ten toks užtikrintas, nežinau, čia net kad užtikrintas darbas policijos, bet iš esmės tai žmonės išmuštruoti yra, jie tau nieko nepadarys, jie tavęs bijo. Ir ta prasme, saugumo prasme, tai yra visiškai saugu. Žmonės yra visur žmonės, kad ir šiaurės korėjiečiai, bet jie ir tą humorą supranta, ir tos juokelius, tai aš vis stengdavus prajuokinti jas įvairiais tokiais lietuviškais bairiais. Посмотрю или как хочу. Хочу. Вон там внизу. Это водка? Водка. Попробуй. Водка. Вода? Не делает? Запей. Это вода. Специально так делаю. Это капитал-шоу «Поле чудес». Кто выиграет? Соль. Соль или приз? Соль. А это утятина, утка. Утка? Да. О, А это... Так? А это... Valgydavom mes, dažniausiai būdavo numatyti ar restoranai, ir viešbutyje, tai su maistu jokių problemų nebūdavo, būdavo daug maisto, gausiai pavalgyti galėjai, aišku, tarkim, ten buvo vietinis reikšmės maistas, gal buvo kiek neįprastas, bet jo buvo daug, tikrai neparodė, kad ten badauja žmonės, turėjau minį pagal tai, kiek davė maisto mums, bet esmė tame, pavyzdžiui, kad kur tik nueidom, tarkim, jeigu restoranai būdavo kažkur mieste, nėra kaip restorano, pastatas restoranas, dažniausiai būdavo daugiabučių namų, pirmuose aukštuose kažkai kurti restoranai. Ir ten kiekvieną kartą tu įeidavai ir tu, būdavo šalta, neatrodė, kad tie restoranai yra apskritai šildomi, bet tengi buvo daugiabutis namas, tai reiškia, jeigu nešildo pirmą aukštą, tai gal ir visų nešildo. say it again. How is it called, this food? Bibimbap. Bibimbap. А это куксу. Кусу. Это «Господи мой». О май гад. Куксу. «Господи мой, помоги» называется это. Спаси. Ну и как? Там что-то висит. Statė elektrinę, tai pastatė, jeigu naują stato, o ne rodo seną. Suneravavo. Ne? Naują pastatyti šitą šalį reiktų parduoti visą, kad naują. Teisingai kalbu ar ne? Stai pažiūrėk kokia. Vaizdo nebėra jau seniai. Taigi ne, čia 81, kada Hesas pastatytas Kauno, A atsiprašau. ką, ekskursijas veža Hes? Taip neveža, nes daugiau šitą turi gal ką daugiau parodyti. Tai buvo 5 dienų turas. Ta parodomoji tokia programa, stengtis neparodyti blogų kažkokių dalykų ir parodyti tik tai, dėl ko Šiaurės Korėja klesti ir kokia tai yra super gera valstybė gyventi. Į programą įėjo mums tokio miesto, ten uosto, Nampo, nežinau, kilintis pagal dydį miestas, gan didelis miestas, hidroelektrinės, tas apžiūrėjimas. Tai reikėjo važiuoti už Pchenjaną ir mes nakvojom kaimo skurde, kažkokia aptverta teritorija, kur tipo kaip kad kokie poilsio namai būtų.
Ir mus ten patalpino nakvoti, ten toks salė viešbutukas kažkoks. Romantiška vakarienė dviese. Čia aš noriu pasakyti, kad tai yra visų bobų džiaugsmas būti restorane dviese. Ir dar, kas gali būti labai smagu, tai yra Šokį. Tenais pavalgius ten buvo pastatyta, buvo stalo teniso salė gal, ar ne, ir ta prasme buvo 2 žmonės, kurie ten šis buvo tuščia tam visam komplekse. Ir stalo tenisą žaidė 2 korėjiečiai, tai mes gavosi, kad čia buvo mūsų didžiausias bendravimas su jais. Lietuvai pridarėm gėdas, gerai, kad niekas nematė iš mūsų, nes mes ten gavom sausai visus kartus, man atrodo. Norėjau kažkaip tos žmonės prašnekinti, tai vienintelis būdas tai padaryti, tai buvo sakyti žodžius, kuriuos jie puikiai suprastų. Esmė, kad mes šitiem 2 kartą, nes mes grįžom į chatą. Niekas su mumis nebebendravo ir mes nusprendėm vieni ateiti čia, palošti. Dabar čia mes tūsavojomės, baliavojom, geriam degtinį ir mūsų moliuskus. Toje mašinoje, kur mes sėdėdavom, tai buvo mes dviese, 2 gidės ir vairuotojas. Tai vienu metu sugalvojom tokį lengvą triuką, kaip su tuo vairuotoju gal kažkaip pabendrauti, nors jisai nemokėjo jokios kalbos. Tai toj poilsio zonai mes sugalvojom, kad reikia jam šiek tiek įpilti degtinės ir įvyko stebuklas. Bravo, bravo. Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там живет и глаза не Man buvo labai įdomu paklausinėti, kokius dainininkus jie žino, kokias grupės. Ir maždaug, žinot, kas yra Lady Gaga? Ne. Dar kažkokių kelių dainininkų aš paklausiau ir Michaelą Jacksoną gal žinot. O, sako, šitą žinau. Realiai šalis, kuri izoliuota nuo viso pasaulio, informacija, kurią jie turi, yra ta informacija, kurią patys paskleidžia. Ir vadinasi, jeigu tu neįsileidi jokios produkcijos, vakarų, muzikos, filmų arba ten dar kažko, vadinasi, tu to nežinai. Viena iš pramogų buvo cirkas. Tai, žinau, ten cirkas kaip cirkas, ten iš esmės viskas gerai, tik kad Vytas užmigo per vaidinimą, tai čia man labiausiai įsiminė iš to cirko. Bet irgi buvo šalda cirke, beje. Nesu cirko mėgėjas, bet plus dar užmigau per tą patį cirką, bet tai, ką aš mačiau, tai tie visi vyrai ir moteris, jie galėtų tiesiai olimpiadą varyti be jokių atrankų, be jokių... Ta prasme, nusiųsk video, kaip jie ten atrodo ir jie galėtų iš karto pasimti bent jau prizinį medalį olimpiadai gimnastikos srityje. Sakė, filmuot neleis. Neleidžia cirko pasirodymo filmuoti. Почему? Что? Почему? Они не... Нельзя. Да. Военные. Ну что?
Per langus matai labai daug, užtenka įspūdžių sudaryti, ten iš tikrųjų labai didelis skurdas, ypač važiuojant kaimuose, kai važiuoji po tus kaimų keliukus, kurie, tarkim, tau įeina į programą kažkoks objektas šalyje ir tu turi ten iki jo nuvažiuoti. Tu matai pro langus, kas vyksta, kokie skurdus kaimai, kad ten iš tikrųjų nėra automobilių, net ir pačiam Pchenjane, sostinėje, kuris yra privilegijuotas miestas, ten automobilių nėra, beveik gatvės didžiausios. Susirinkę į aikštę, ruošiasi minėjimui, gimtadieniui, 100 metų jubiliejui savo prezidento. Turėtų būti graži šventė, bet mes joje, kaip šarsiu, nedalyvausim. Aleksai, linkėjimai iš Šiaurės Korėjos. Tie įspūdžiai, jie taip buvo labai stiprus, iš esmės tai buvo, tai vien tai pasako, tai buvo įspūdingiausia mano kelionė gyvenime, net kelionių kaip ir buvo jų nemažai, bet šita vienareikšmiškai buvo įspūdingiausia. Aš vis pagalvoju apie Šiaurės Koreją ir kartais labai sunku patikėti, kad tu ten buvai ir atrodo norėtum važiuoti ten dar kartą, nes tie vaizdai, kuriuos tu matai, tu žinai, kad tai bus neamžinai, kad viskas labai labai gali greitai pasikeisti ir jau tokios valstybės daugiau tiesiog nebus niekada. Įdomu labai grįžti, tik tai ten vis tiek jinai kažkiek modernėja, o modernėja ten ar McDonald's atsiranda, ar kažkas dar pizzeria, ar kažkas, vis ten jie ten ir tų telefonų daugiau turi. Tai, tarkim, nuvažiavus dabar jau tu nebepamatysi to, kas buvo anksčiau. Tai šitą vietoj, kad jeigu patirti kuo stipresnius įspūdžius, reikia važiuoti kuo greičiau, gal tai. Pats geriausias dalykas yra pamatyti praeitį, kad nereiktų tau eiti kažkur į muziejų. Tai praeitis, kuri yra dabar, tai yra nerealu. Один день. Обещаете? Обещаем. Хорошо. She promised to visit us in Litva. Litva, yes. Yeah. You too? Maybe. If I have time, yes. You have time, you have time. Yeah, I I'm hope sure. so. I hope so. Sure.